Good evening to you all. This is Ian Cording from the BPT UK office. It's my extreme pleasure this evening to head up, along with my wife, the other half of BPT UK, a dual language presentation. The presentation this evening will be by our colleague, Dr V Kuznetcovas, and the translator for the evening, many of you will recognise as Yogita, although she's clearly using Zach's computer this evening. So without further ado, if you would take the reins, Yogita, and Baruta and I will try and control the entry of the further participants. Thank you. Labas vakaras visiems, Jurgita. Good evening, everyone. Yes, I will be interpreting tonight. Thank you. So if you could introduce Dr. Vitalijus. Jurgita dabar pristatyk, Inas pristatė. Okay, tai man dabar angliškai pristatyti. Gydytoja Kuznecova. Okay, so I will introduce Dr. Kuznetsov. Lietuviškai dabar turbūt, tai Inas pasakė angliškai. O tai gydytojas pats nepristatys, ne? Gerai. Ja, tai tu... Okay. Išvers, ką Inas pasakė, kad ir lietuviai suprastų. Sekundėlę. Taip, gydytojas Vitalijus Kuznecovas, kvalifikuotas gydytojas, epidemiologas, mikrobiologas, turintis daugiau nei 29 metus patirtį daugelį tradicinės ir netradicinės medicinos sričių, įskaitant farmakologiją, fitoterapiją, reabilitaciją, dietologiją ir sveikatos technologijas. Pristatau gydytoją Dr. Vitalijų Kuznecovą. Prašau, gydytojau. Today I will speak a little bit about myself and about my way to non-traditional medicine. Tiek anglų kalbos. Okay, so yeah, Doctor said that much of English he can say in English, so he introduced himself in English, as you heard. Dabar jūs matote mano, taip sakant, koordinatės ekrane. Galit nusirašyti, galit nufotografuoti, jeigu reikės susirasti. Arba kreipkitės į ofisą. Okay, so you can see on the screen my details. Obviously, you can take a picture or you can write it down, or you can always contact me through the office. Šiandieną mes pakalbėsime dar ir apie tai, kaip išlikti arba pasveikti be vaistų, arba išlikti sveikam be vaistų. Today also we'll be talking about how to stay healthy or how to be healthy without taking any medicine. Mane jau pristatė 2 kartus ir angliškai, ir lietuviškai, ką aš norėjau pabrėžti. Tai, kas parašyta mėlynom raidėm, kad netradicinė medicina tai nėra kažkoks tradicinės medicinos priešas. Jinai tiesiog užpildo spragas, o tokių spragų tradicinė medicina yra pakankamai daug. Okay, so basically I was introduced already twice in Lithuanian and in English. Just would like you to pay attention in the sentence which is in blue letters, which says not traditional medicine. So I would like just to point out that what does it mean not traditional medicine? Nothing against traditional, it's just that not traditional medicine fills the gaps in traditional medicine, which has lots of gaps. Ir labai svarbu, kad netradicinė medicina paprastai dirba be šalutinių reiškinių.
And very important to point out as well that there are no side effects when we are working with not traditional medicine. Dabar truputį apie mane, apie tai, kaip aš radau šį kelią. Iš tikrųjų, tai gavosi kažkaip ir savaime, bet procesas buvo sudėtingas ir kaip aš mėgstu pajuokauti, man tiesiog rūko dūmai iš galvos, kai ir traškėjo smegenyse, kai keitėsi mano požiūris, kuris buvo pakankamai stipriai įkaltas ir darbo ir studijų metu. Just to tell the story about how I started to work, basically it started basically in a way I was interested in it, and just to say how my attitude and understanding changed, I can even say that there was like smoke coming out of my brain. Aš baigiau medicinos studijas Sankt-Peterburge, Rusijai dabartiniai. Tada tai buvo dar Tarybų sąjunga ir tada tai buvo miestas Leningradas. Man pasisekė, aš skaitau, kad man pasisekė dėl to, kad aš baigiau mediciną tais laikais, kai medicina dar nebuvo galutinai parsidavusi farmacijos kampanija. I finished my medical studies in St. Petersburg. It's the town previously known as Leningrad. It was in USSR. And I consider myself lucky that I had studies that time, because medicine was not so much affected by pharmaceutical companies yet. Mano studijų metu mes turėjome išmokti mintinai visus egzistavusios tuo metu Tarybų sąjungai vaistus. Tai buvo sunku, bet įmanoma. Dabartinė medicina naudoja ir pardavime turi tiek vaistų, kad nei vienas gydytojas ir nei vienas žmogus mintinai jų išmokti tikrai negali, tai yra neįmanoma, jų yra per daug. When I was studying, we had to learn by heart all medicine which was used that time. I'm saying that it was really hard, but it was possible. And these days, there are so many different medications used that it probably would be impossible, and doctors don't even know like even part of it. Ir vieną gerą dieną, sakykim taip, aš ir pats nuoširdžiai tikėjau, kad sveikata atgaunama tik tai vaistų dėka, kad gydo tik tai vaistai ir operacijos, ir netgi esu kurį laiką dirbęs farmacijos kompanijose ir nuoširdžiai tikėjau, kad tai yra gėris, vien tik gėris. Bet mano požiūris vieną dieną pasikeitė. That time, I can say that I believed in that health depends on medication, on operations, also that you can get better only by taking medicine. I even worked in some pharmaceutical company, but one day my attitude changed towards this. Aš po truputį pradėjau suvokti, kad taip vadinamas gydymas, tai kas dabar vadinama gydymu, tai nėra sveikatos atstatymas, tai nėra sveikatos grąžinimas. Tai didžiąją dalimi yra tik tai simptomų slopinimas, kad žmogus nejaustų simptomų, pavyzdžiui, skausmo. I started to realize that treatment, it's not the way to get your health back. It's mostly like just to treat the symptoms, let's say to take painkillers for the pain. O dešiniai pusėje jūs matote skulptūrą Hipokratą. Tikriausiai prisimenat, kas jisai toks buvo. Tai vat Hipokrato laikais medicina buvo suprantama ir gydymas buvo suprantamas
šiek tiek kitaip negu dabar. Priminsiu, kad dabartiniai taip vadinamai alopatiniai medicinai, kuri bazuojasi ant farmacinių kompanijų pasiekimų, yra tik tai porą šimtų metų. Okay, if you would look at the slide on the right hand, you will see Hippocrates, and a sculpture of him, and we all know that medicine at that time was very, very different from the medicine today. Just to remind you that pharmaceutical medicine is very not that old at all. It's about 200 years old. Dabar įsivaizduokime situaciją. Praveskim analogiją. Jūsų automobilyje užsidega raudona lemputė, check engine. Jūs suprantat, kad kažkas ne taip ir variklis kažkaip ne taip dirba, čiauda. Jūs atvažiuojate į servisą. Let's imagine this situation now. Take analogy. Yeah, let's say we drive a car, and one of the indicators light up on the screen. So we understand that something is wrong with the car. Maybe engine is not working properly, or there are some other problems. So what do? We take car to the service shop. Servise jūs pasitinka meistras, taip sakant, automobilių gydytojas. Jisai įsiaiškina, kame problema, kad dega lemputė. Ir jisai tiesiog paima ir nukerpa laidą, kuris eina prie tos lemputės ir jinai užgesta. Daugiau nieko nedaro. Ir jisai sako, viskas, problema išspręsta, jūs galite važiuoti. So you are met by a mechanic at the garage. He looks at the problem, he checks your car, and what he does, he takes the pliers and just cuts the cable which connects to that little indicator who shows the problem. And he tells you, that's it, all done, problem is solved. Jūs išvažiuojate iš serviso, variklis ir toliau dreba ir čiauda, pavažiuojat kurį laiką ir variklį užkala ir automobilis sustoja. Automobilis numiršta. Okay, so you leave a garage, you drive your car, you drive for a bit, and then engine stops working altogether, and your car is dead. Taip atrodytų automobilių remontas, jeigu automobilių remontininkai dirbtų tokiu pačiu principu, kokiu dirba dabar gydytojai. So basically, just to tell you that's how would servicing of the car would look if we would compare to how the doctors are treating patients today. Tik tai kažkodėl automobilių servise toks remontas mums visai netiktų, o kai mes nueiname į polikliniką, toks gydymas mums visai tinka. Just to say that, we would never accept that treatment in the service, in the garage for our car, but for some reason we do accept the treatment when we go to GP, and they basically offer this treatment to us. Nes kas tai yra skausmas? Skausmas tai yra ta pati raudona lemputė, kuri užsidega automobilyje ir pradeda pypsėti kažkoks ten zumeris. Tai lygiai taip pat mūsų organizmas skausmų signalizuoja, kad yra problema. Ir skirti vaistus nuo skausmo ir jį numalšinti tas pats, kaip nukirpti laiduką nuo raudonos lemputės, nesutvarkius variklį. Just to think, like when we talk about pain, it's the same basically, like our body shows that there is a problem in our body and we have pain, and in order to get rid of the pain, it's not enough just to take medicine. And this comparison to cut the wire connected to indicator showing the problem, this is the equivalent of taking painkillers. Dabar jūs matote lietuviams turbūt pažįstamą žmogų, o anglams pasakysiu, kad tai yra tiesiog populiarus Lietuvoje gydytojas, kuris veda televizijos laidą apie sveikatą. Now you can see on the screen a person. This is a famous doctor. Lithuanians probably will recognize. Not Lithuanians, I will tell you it's a famous doctor who has his own TV shows about health.
Šito daktaro pavardė yra Unikauskas. Aš jį labai gerbiu. Iš tradicinės medicinos gydytojų jis yra vienas protingiausių. His name is Dr. Unikauskas, and I personally respect him very much. And he is one of the best doctors from traditional medicine. Taigi, jo žodžiai, kuriems ir aš pritariu ir aš sakau tą patį, kad didžioji dalis ligos simptomų atsiranda tiesiog dėl to, kad organizmas kovoja su liga. Tai nėra ligos simptomai, tai yra organizmo kovos su liga simptomai. Okay, and I agree with the words he's saying that that symptoms show that there is that body is not well, that there is a disease in the body, and they are not disease, but it just that it shows that your body fights with disease, yeah, and that's how symptoms show. Paaiškinsiu, kad lengviau būtų suprasti. Pavyzdžiui, jūs susirgot virusiniu peršalimu ir jums kyla temperatūra. Temperatūra kyla ne dėl to, kad virusas ją kelia. Temperatūra kyla dėl to, kad organizmas, keldamas temperatūrą, bando užmušti virusą, nes virusai nėra atsparus aukštai temperatūrai. Just I'll explain in simple words so you can understand. Let's say you have a virus and you have high temperature. You get high temperature not because virus is increasing high temperature, but because your body is trying to fight the virus. Taip, dabar įsivaizduokit, ką mes darom, numušdami temperatūrą su vaistais. Mes trukdami organizmui kovoti su virusu. So what do we do when we take medicine to decrease the temperature? So we basically stand in the way of our body fight virus. Tokių pavyzdžių galima privesti pakankamai daug. Pavyzdžiui, aukštas kraujo spaudimas. Jisai kyla ne dėl to, kad tai yra kažkokia atskira liga, o tiesiog dėl to, kad kraujas kažkur negali pasiekti kažkokių organų. Organizmas didina spaudimą, norėdamas tą kraują pateikti, prastumti. Now we can talk about, there are like thousands and thousands of examples like that. Let's say another one is high blood pressure. High blood pressure is not a disease as it is. It means that blood does not circulate and does not reach certain organs. So your body increases blood pressure in order to reach that organ. Taigi, kas įvyksta, kai gydytojas jums paskiria vaistų, kurie sumažina kraujo spaudimą? Kažkurie organai, o pirmiausia galvos smegenys, negauna pakankamai kraujo. Ir labai dažnai tokių vaistų skyrimo pasekmės tai būna išeminis insultas. Okay, so what happens when the doctor prescribes you medicine for high blood pressure? Basically, blood does not reach the organ. First of all, the brain is affected, and then you have the possibility of Birute, insultas, kaip bus? Stroke. Yeah. Okay, sorry, just got blank on the word. Yeah. Thank you. Taigi, vietoj to, kad paieškoti priežasties, dėl kurios tas kraujo spaudimas kyla, o tų priežasčių iš tikrųjų nėra daug, jau iš principo yra 3. Vietoj to tiesiog skiriami vaistai ir tas spaudimas tiesiog mušamas. So in order to look for the reasons why you have high blood pressure, in general, usually just 3 reasons why the blood pressure is high. Doctors prescribe medicine, and that's how they sort the problem with high blood pressure. Štai taip atrodo mano akimis gydymas nuo infekcijų ir peršalimo ligų. Ta prasme, antibiotikai ar priešuždegiminiai vaistai neveikia viruso. Jūs žinot, kad antibiotikai veikia tik bakterijos, ne virusas. Bet užtat labai sėkmingai mažina imuninį atsaką. Tai trukdo organizmui kovoti.
Just to look at the picture now, that's how I see immune system fighting viruses. Like we know that antibiotics don't fight virus, don't treat virus. Antibiotics treat bacteria, but they very well reduce activity of immune system. Kad būtų aiškiau, tai tie juodais drabužiais policininkai, tai yra imuninė sistema, o tie gaisrininkai raudonais drabužiais, tai gydytojai. Okay, just to clarify in the picture, the soldiers are imuninė sistema, taip? Juodi. Taip, juodi imuninė sistema. Soldiers are immune system, and the firefighters are basically doctors killing immune system with antibiotics. Nu ir dabar prieiname prie šaknies, taip sakant, iš kur čia viskas kyla. Ogi kyla viskas iš farmacijos verslo, kuris realiai šiai dienai yra didžiausias verslas pasaulyje. Didesnis už naftos prekybą ir didesnis už ginklų prekybą. Okay, now we're reaching the point where everything comes from. So everything has to do with pharmaceutical companies, which is a massive business. It's even bigger than the business of oil and guns. Farmacijos kompanijom iš tikrųjų nerūpi jūsų sveikata, patikėkit. Farmacijos kompanijoms pirmiausia rūpi pelnas. Pharmaceutical companies, trust me, they do not care about your health whatsoever. The only thing they care about is the profits. Ir ką daro daktaras? Daktaras, nežinau kaip Anglijai, bet bent jau Lietuvoj, pagrindinis gydytojo lavinimo ir pagrindinis informacijos šaltinis tai yra farmacijos kompanijos. Tiksliau, jų organizuojami renginiai. And what happens when the doctors are basically studying? I don't know how it happens in UK, but in Lithuania, all the events and all the courses and are organized by pharmaceutical companies. Ir kaip rezultatas yra suformuotas toks visiškai neatsakingas gydytojų požiūris į vaistų skyrimą. And that's how the doctors get this kind of attitude to prescribe medicine like left to right without responsibility. Gerai žinomi, vis dar gerai žinomi medikų tarpe Hipokrato žodžiai, gydytojau, pirmiausia, nepakenk. And just to mention the famous words by Hippocrates, doctor, don't make it worse, if we translate it like word by word. Bet skirdamas vaistus, dabartinis daktaras net nesusimąsto, kad gali ir pakenkti. Jis sako tiesiog, pabandom dar vieną vaistuką. Toks įspūdis, kad jisai skyrė vaisių sulčius ar vitaminus kažkokius. And these days doctors prescribe medicine just without understanding if it's going to work or if it's not going to work. They just say, let's try another kind of medicine. Let's try different medicine, as if people are drinking juice, not taking medicine. Sakysiu, kad mes dirbame su pacientais, kurių diagnozė būna visiškai neaiški. Žmogui yra blogai, bet visi tyrimai būna geri ir gydytojai nieko neranda. We work with the patients who obviously don't feel well, and they do blood tests, and kind of blood tests come back okay, and doctors cannot understand what is wrong with the patient. Dar patikslinsiu, gydytojai sako, tu sveikas. Žmogui bloga, o gydytojai sako, tu esi sveikas, tavo tyrimai geri. And just to confirm how doctors say, like, you know, your results came back okay, you are healthy, everything is okay with you. Tai mano apskaičiavimu apie
20–30% tokių pacientų negalavimo priežastis, tai būna tiesiog vaistų šalutinis poveikis. And according to my calculation, I think like 20–30%, the reason of patients not feeling well, it's a side effect of prescribed medicine. Bet gydytojas, kuris tos vaistus paskyrė, net nesusimasto, kad žmogus gali blogai jaustis būtent dėl jo paskirtų vaistų. But doctor doesn't even think that a patient can feel worse because of his prescribed medicine. Iš tikrųjų, vaisto šalutinis poveikis tai yra labai rimtas dalykas, o čia yra knyga, labai teisinga knyga apie tai, kad šalutinis poveikis tai gali būti netgi ir mirtis. Ir aš pats esu matęs pacientų, kuriems buvo paskirtos mirtinos vaistų kombinacijos ir ačiū Dievui, kad jie tiesiog jų negėrė, dėl to atėjo pas mane gyvi. Actually, when we talk about a side effect of medicine, it's a very, very serious thing. And this book is very good if anyone is interested to read. It's called Side Effect Death. And I saw myself how patient was prescribed the combination of medicine, which was actually could have been deadly to him, and I'm very glad that that patient did not take those medicines, and he came to me, thankfully alive. Problema yra tame, kad vienas gydytojas net nesydami, ką prieš tai paskyrė kitas gydytojas. Ypač jeigu daktaras yra kitos specialybės. Pavyzdžiui, jūs ateinat pas urologą, ir jam visiškai neįdomu, ką jums prieš tai paskyrė kardiologas, nes tai ne jo specialybė. And the problem is like that, let's say you have to see few specialists, doctor specialists, they're not even interested, or they do not care what the other specialists prescribed you. They don't ask patients, like let's say if you come to see cardiologist, and you went to see urologist, they don't ask, and they're not interested what other doctors prescribed you. Tai visi pavyzdžiai iš gyvenimo. Pavyzdžiui, vyras, kuris kreipėsi į urologą dėl impotencijos, visiškai buvo pripažintas sveiku, ir tik tai mes išsiaiškinam, kad impotencija jam sukėlė vaistai nuo kraujo spaudimą. Urologas net nepaklausė, kokius vaistus jisai geria. So just as example, like from real life example, that patient came to see urology specialist because of impotency. Once the tests were done, the doctor said that he is okay, everything is okay with him. But we did the tests, and we found out that he's impotent because of the prescribed medicine for blood pressure. Ir užteko pakeisti vaistus, ir impotencija stebuklingai praėjo, ir vyras vėl tapo funkcionuojantis. So it was enough only to change the medicine, and all the problems went away, and the patient became healthy man with no problems. Arba kaip kitą pavyzdį galiu papasakoti apie pacientę, pagyvenusią moterį, kuri kas savaitę atvažiuodavo į ligoninės priėmimą su širdies ritmo sutrikimais. I can tell another example. A patient, older lady, she used to come to hospital every week with the problems, with heartbeat problems. Kardiologai jai paskirdavo vaistų, atstatydavo ritmą, bet nei karto nepasidomėjo, kokius vaistus jinai vartoja. O iš tikrųjų aritmijas jai sukeldavo psichotropiniai vaistai paskirti psichiatrų. So basically, cardiologists used to prescribe medicine to improve her heartbeat, but they never asked her about other medicine she's taking, and she used to take psychotropic medicine prescribed by psychiatrists, and this was obviously not a good combination.
kardiologas, taip sakant, nelenda į psichiatro daržą, nes tai yra visiškai kita specialybė. O iš tikrųjų tos moters problema dingo tik po to, kai buvo nutraukti psichotropiniai vaistai. O taip jinai kartojasi ir kartojasi be pabaigos. So it was like closed circle. It kept repeating and repeating itself. Cardiologist obviously did not go into the field of psychiatric doctor, and the problem disappeared once she was taken off psychotropic medicine. Dabar porą pavyzdžių, kad jūs suvoktumėt, o suvokti yra sunku, man pačiam buvo sunku, koks baisus dalykas yra vaistai. Just to show you like when we look at the picture, I want you to understand. It's actually very difficult to understand, but actually what a horrible thing is medicine. Tai yra tikras reklamos lankstinukas senovinis, kompanijos Bayer farmacinis. Jūs visi žinote, kad kompanija Bayer išrado vaistą aspiriną, bet turbūt nežinote, kad kompanija Bayer išrado vaistą heroiną, kuris dabar naudojamas kaip narkotikas, o tais laikais tai buvo vaistai nuo kosulio vaikams. Just to explain to you about this, basically this leaflet here, it's a real-time leaflet, it's a real thing for company Bayer. Probably most of you know this pharmaceutical company. So Bayer, they found medicine aspirin, also heroin. Obviously heroin is drugs, and this heroin used to be used as cough medicine for kids. Taip, ir heroinas buvo naudojamas 30 metų. Iš tų 30 metų, apytiksliai 20 metų, gamintojas puikiai žinojo, kad gamina narkotikus ir prekiauja narkotikais. Bet dėl pelno tos prekybos nenutraukė. So heroin was used in pharmaceutical company for 30 years, and 20 out of 30 years, company knew that they are producing and selling drugs, but even knowing what they're doing, they kept producing it because of a profit. O dabar nemažiau žinomas vaistas kokainas. Jį išrado savo laiku garsi kompanija Boehringer, dabar jinai vadinama Boehringer Ingelheim, tai yra egzistuojanti ir veikianti iki šiol farmacijos kompanija. Another known medicine, another known drug, cocaine, which was produced by company Boehringer, which is known and it's still active up to this day. Kokainas buvo išrastas kaip antidepresantas ir buvo naudojamas kaip antidepresantas 20 metų, kol galų gale pavyko sąžiningiam daktaram įrodyti, kad tai yra narkotikas, kad jisai sukelia priklausomybę. Jis buvo uždraustas, bet kaip žinote, dalis žmonių ir dabar jį sėkmingai naudoja. So basically cocaine was used as a drug for depression, as antidepressant, and it's been used for many years, 20 years I think. Finally, like, you know, honest doctors proved that it can't be used as a medicine because it's addictive. Obviously, some people are using cocaine even these days. Taip, ar patikėkit, nuo depresijos kokainas padėdavo puikiai, bet turėjo šiokių tokių šalutinių reiškinių. As antidepressant, cocaine worked very well. Obviously, it had some side effects. O dabar paklauskit savęs, ar jūs tikit, kad dabartiniai antidepresantai yra mažiau pavojingi už kokainą? Ir ar nebus taip, kad po 20 metų jie bus naudojami kaip narkotikai ir bus uždrausti? Just ask yourself a question. Do you think that like today's antidepressants, are they not
the same drugs as cocaine, and like after maybe 20 years they will be banned because of addiction. Farmacijos pramonė patobulėjo per tiek metų ir vaistai tapo kur kas efektyvesni, o tai reiškia ir pavojingesni. Through the years, pharmaceutical companies improved basically the medicine, and the medicine is more effective now, but obviously it's more dangerous as well. Galėčiau privesti ir daugiau pavyzdžių, ir dar baisesnių pavyzdžių, kaip pavyzdžiui garsusis talidamidas, kurio tai buvo vaistai nuo skausmo, kurios buvo leidžiama vartoti nėščiosiom. Ir tų vaistų dėka gimė po visą pasaulį 10 tūkstančių vaikų be rankų, be kojų, be galų. I could tell you even more examples of these horrible side effects of medicine, but like thalidomide. Let's say talking about medicine called thalidomide, which was even prescribed to pregnant women, and because of that, all around the world there were like babies born without, thousands of babies born without hands and legs. What a horrible side effect of this medicine. Įdomiausia tai, kad talidamidas iki šiol naudojamas pasaulyje, tiesiog pakeistos jo indikacijos skyrimo, bet tas vaistas nėra uždraustas, todėl kad jisai vis dar neša pelną. And the worst thing is that this medicine, thalidomide, is still used to this day. Obviously, it's used for different purposes now, but just to say that it's still here because it's profitable, makes profit. Kita problema mūsų tradicinės oficialios medicinos tai lygos, kurių iš tikrųjų nėra. Another problem in our traditional medicine, it's basically diseases which don't exist. Dažniausiai tos neegzistuojančios lygos sukuriamas farmacijos kompanijų užsakymu, tam, kad gaminti atitinkamus vaistus nuo tų neegzistuojančių lygų. And most of the time, these non-existent diseases are created by pharmaceutical companies in order to sell their medicine. Kaip pavyzdį galiu privesti hemorojų, kuris skaitosi atskira liga ir kurio gydymui sukurta visa industrija, pradedant vaistais, baigiant chirurgiją. And as example, I can say that hemorrhoid is one of the creations of pharmaceutical companies. It's basically, they talk that it is a disease, a separate disease, and all industries created, starting with medicine and going to even like operations. Surgery. Bet iš tikrųjų tai nėra kažkokia atskira liga, tai tiesiog išangės raumenų spazmas, kuris užspaudžia kraujagyslės. Lygiai taip pat būtų galima skirti vaistus, pavyzdžiui, prispaudus pirštą. Ir būtų skiriami vaistai nuo piršto prispaudimo ligos atskiros. Nors iš tikrųjų reikia tik tai pirštą iš tarpdurio ištraukti. Actually, hemorrhoids is not like a separate disease, as they say. It's basically just a problem of a spasm of a blocked blood vessel. And as a comparison, I can say that, like, let's say if we will start to treat the finger which went into between the doors, and like you just literally need to take the finger out of there, and that's it. Bet pelningiausias farmacijos kompanijom lygos būtent ir yra tokios, kurių neįmanoma išgydyti, kur vaistai suteikia nedidelį palengvėjimą, bet liga ar netikra liga niekur nedingsta, tai išlieka. The most profitable diseases for pharmaceutical companies obviously are these non-existent diseases. Medicine prescribed by doctors for these diseases maybe just, make the
symptoms are becoming less, and obviously Best disease is non-treatable, not existing disease for which we still prescribe medicine, and that's how like business works with these companies. Taip, nes neįmanoma išgydyti ligą, kurios nėra. Yes, because it's impossible to treat disease which does not exist. Pavyzdžiui, hipertenzija, aukštas kraujo spaudimas, mes jau apie tai kalbėjome. Žmogus tai nėra šildymo radiatorius. Jame negali būti nuolatinio pastovaus kraujo spaudimo. Priklausomai nuo žmogaus būklės, kraujo spaudimas kinta, keičiasi, krenta, kyla, tol kol žmogus yra gyvas. Also talking about high blood pressure, we talked about it a little bit already. It is impossible for human being have high or low blood pressure, because obviously sometimes the blood pressure is higher, sometimes the blood pressure is lower. The human being is not a radiator to have exactly the same pressure all the time. O gydytojai nori, kad žmogaus kraujo spaudimas būtų visą laiką vienodas, 120/80, nepriklausomai nuo žmogaus būklės, emocinės būsenos, fizinio krūvio, nepriklausomai nuo amžiaus. Ir jaunuolis 18 metų ir senolis 80 metų turi turėti tą patį vienodą kraujo spaudimą. But what doctors want, they want everyone to have exactly the same blood pressure, 120/80, not considering emotional well-being, physical activities, age. Basically, if person is 18 years old or 80 years old, doctors want everyone to have the same blood pressure. Ir kadangi tokio rezultato pasiekti neįmanoma, vaistai skiriami, bet vaistai paprastai neveikia, bet užtat iš arterinės hipertenzijos daromas didžiausias farmacininkų biznis, turbūt, kad tai yra pelningiausia farmacinio verslo sritis, vaistai nuo aukšto kraujo spaudimo, kurie nepadeda. But because it is basically impossible to reach this result for everyone to have exactly the same blood pressure, that's why this is the most profitable business in pharmaceutical company, as medicine is prescribed for people, but obviously problem is not solved, so it's most profitable business, medicine for blood pressure. Taigi nepamirškite, kad ne visos ligos, nuo kurių išrasti vaistai, ne visos tos ligos iš tikrųjų egzistuoja. So please don't forget that not all diseases exist in real life if there is medicine for this disease. Čia dabar papasakosiu apie medicinos mitus, nes medicina irgi yra mitologija, yra daug neegzistuojančių būklių ir neegzistuojančių ligų. We're going to talk a little bit now about medicine myths. Obviously, there are lots of myths, and lots of created symptoms and diseases which don't exist. So we're going to go through a few of them, yeah? Taip, jų iš tikrųjų yra labai daug tų mitų, aš tokios populiaresnius atrinkau. Pavyzdžiui, laktozės ir gliuteno netoleravimas. Iš tikrųjų, tokios būklės, tokios būsenos nėra. Yra sutrikęs virškinimas, kurį būtina ir tikrai įmanoma atstatyti. Ir žmonės pradeda toleruoti ir pieną, ir gliuteną, viską pradeda toleruoti, kai tiesiog sutvarkai virškinimo sistemą. Well, there are lots of myths, but I will just go through a few of them, most popular ones. First one is lactose and gluten intolerance. There is no such thing. Basically, the problem is with digestive system, and once digestive system is sorted, patient can have lactose and gluten and tolerates it. The most important thing is to sort out digestive system.
dabar labai yra madinga ta, kaip aš ją vadinu, cancel dietologija. Atsisakyk vieno, atsisakyk kito, atsisakyk visko, bet tai nėra išeitis. Nuo to, kad jūs nevartosit laktozės, problema su jūsų žarnynu neišnyks. Problema lieka, tiesiog jūs jos nejaučiat. I'm gonna mention like very popular thing which I call cancel diet, where you cancel this, you cancel that, you take this out of the diet, take this out of the diet. Let's say as an example, if you take lactose out of your diet, the problem will not disappear. It's just that you might not feel that problem very much, but it's still gonna be there. Iš tikrųjų, dažniausiai tokiam žmogui reikia tiesiog pavartoti priešparazitinius preparatus, išvaryti parazitus ir visos netoleravimas visas iš karto dingsta. I would suggest for a person with these intolerances to use antiparasitic medicine, and all this problem would go away. Truputį pataisysiu, ne medikamentus, būtent ne medikamentus, o natūralius preparatus, nes priešparazitiniai medikamentai labai kenksmingi. Okay, okay, natural antiparasitic. Yes. Not the ones from pharmaceutical companies, because they're extremely dangerous. Exactly. Yeah. Dabar autoimuninis tiroiditas, tai yra skydliaukės uždegimas, kai organizmas pats naikina savo skydliaukę. Okay, now talking about autoimmune thyroid. Autoimmune thyroid, yes. When kaip skydliaukę naikina? Tiroid. Jo, bet kaip organizmas naikina savo skydliaukę, taip? Taip, organizmas naikina savo skydliaukę. Yeah, when body destroys thyroid. Iš tikrųjų, priežastis yra ne kažkokia ten išprotėjusi imuninė sistema, priežastis yra nuolatinis stresas. Dėl nuolatinio streso būsenos organizmas pradeda naikinti skydliaukę tam, kad nutraukti tą stresą, nes skydliaukė streso grandy dalyvauja. The reason for that, it's not some kind of crazy immune system, but the constant stress, which causes body destroy its thyroid. Ir gydymas vienintelis efektyvus autoimuninio tiroidito, tai tiesiog pašalinti stresą. Jeigu stresą kelia darbas, reikia pakeisti darbą. Jeigu stresą kelia vyras ar žmona, pakeisti vyrą ar žmoną. Žodžiu, kažką pakeisti savo gyvenime, kas kelia stresą, ir skydliaukė susitvarko pati savaime. And the treatment would be to get rid of the stress, source of the stress as well. Like, let's say if your work is a stress, you change your work. If husband or wife is the cause of your stress, you change husband and wife, and thyroid starts to work properly again. Taip. Tulžies akmenligės operacija. Tai iš tikrųjų operacija, kuri atneša žalos daugiau negu naudos. Nes tulžies pūslė, kurioje yra akmenukų, tai yra problema, bet tulžies pūslės neturėjimas, tai yra dar didesnė problema. Now we're going to talk about gallbladder stones, where operation brings more harm than basically more harm, because it's even worse when we operate gallbladder and there is no gallbladder anymore. Sąnarių susidėvėjimas arba artrozė. Kaip sako gydytojai, sąnarys susidėvėjo, reikia keisti jį dirbtiniu. Susidėvėjo kremzlės. Now we're going to talk about joints. When doctors tell you that you need to kind of have a joint replacement operation. Gyvas daiktas negali susidėvėti. Sąnarys yra gyvas ir jeigu sąnarys normaliai maitinasi,
kremzlė nesusidėvė nuo fizinio krūvio. Lygiai taip pat nesusidėvė užpakalys nuo to, kad mes ant jo sėdėm. Just to explain that basically joint is a live organ, and if you feed it properly, it can't become. Birutė, užkrito žodis susidėvėjimas. It can't wear off, yeah. So basically it's the same like when you sit on your butt does not wear off because you sit on it. It's just an example. Taip, ir sąnariai susidėvė dėl paprastos priežasties, dėl raumenų spazmo. Kai sąnarys yra pastoviai suspaustas, sąnariniai paviršiai suspausti įtemptų raumenų, tada sąnarys negali normaliai maitintis, va tada jisai ir susidėvė. Ir vaistai šiuo atveju nepadeda. The reason of the joints, why they wear off, it's because of the spasm in a muscle, and medication will not help in this case. Vietoj to, kad skirti tam tikrus pratimus, arba galbūt netgi vaistus ir atpalaiduoti raumenis ir leisti sąnariui maitintis, vietoj to gydytojai skiria vaistus nuo skausmo, užgesina tą raudoną lemputę ir sąnarys nuo to susidėvė dar greičiau. So basically doctors prescribe mostly pain relief medicine instead of prescribing some kind of exercise or some muscle relaxation in order for joints to get all the nutrition they need and not to wear off. Taip, puikus vertimas. Apie hipertenzinį lygą ir apie hemorojų jau kalbėjome. Galbūt dar norėčiau paminėti aš dabar labai išpopuliarėjusią mitą apie D vitaminą, kurį labai reklamuoja, kuris daro stebuklus. Now, obviously, we spoke already about high blood pressure and hemorrhoids. So now I would like to talk about another myth, which is very, very popular these days, about vitamin D. Iš tikrųjų, D vitamino perteklius yra žymiai pavojingesnis už D vitamino trūkumą. Ypač tai aktualu vaikams. Jokių būdų neduokite D vitamino vaikams. Augančiam organizmui tai yra labai pavojinga. So now basically if it's too much vitamin D, it's even more dangerous if it's a deficiency of vitamin D, especially for kids. And please do not give vitamin D to kids. Bet farmacininkai sugalvojo daryti verslą iš to D vitamino, paleido reklamą ir netgi sukūrė kraujo tyrimus, kurie visada ir visiems rodo trūkumą D vitamino. Aš esu matęs porą pacientų, kuriems D vitamino tyrimas rodė, kad D vitamino užtenka, bet tik dėl to, kad jie tuo metu vartojo D vitamino preparatus. Pharmaceutical companies, they basically created the business regarding vitamin D. Lots of advertisement, even blood tests specifically created for vitamin D. And by the way, everyone who will be doing this test for vitamin D, they will get result of vitamin D deficiency. I saw myself some patients that their tests came back normal because they were taking vitamin D as a supplement. Dar vienas mitas, tai Helicobacter pylori, bakterija, kuri atseit sukelia skrandžio negalavimus. Šiaip galėčiau apie tai pasakoti labai daug, bet mes apie tai pašnekėsim kada nors kitą kartą. There is another myth about Helicobacter which affects stomach, but obviously I could talk for hours and hours about it, and we probably will talk about it next time. Taigi mes šiek tiek pašnekėjome apie tai, kad medicina ne visada būna saugi, ne visada atneša tik tai naudą ir ne visada atneša sveikatą. So we talked about medicine, that it's not always safe, it's not always
helping, and it does not give us help, brings us help. O priežastys tiksliau, yra kelios priežastys. Priežastys yra pagrindinės tame, kad gydoma ne liga, o gydomi tik tai simptomai, malšinami simptomai. Ir dar svarbi priežastys, tai yra gydytojų specializacija. Kiekvienas žiūri tik tai savo siaurą sritį. And there are a few reasons for that. First of all, that only symptoms are treated, not disease itself. And second, specialization of doctors, that basically they're specializing only in their field, and they don't look what the other doctors do and what the other doctors prescribe to the patient. Specializacija vis dar siaurinama. Pavyzdžiui, yra lor gydytojas, kuris atsakingas už vidinę ausį, yra lor gydytojas, kuris atsakingas už išorinę ausį. Ir viens į kitą reikalus nesikiša ir vienam neįdomu, ką daro kitas. And even like when we talk about doctors, like there is a doctor for inner ear and there is a doctor for outer ear, and like they do not communicate what's happening to the patient, they do not interfere what's happening. One works on outer ear, one works on inner ear. Žmogus tai nėra atskirų organų rinkinys. Žmogus tai yra vientisas organizmas. Ir visų organų funkcijos yra susijusios tarpusavėje. Human being is not like it's not separate organs. It's all one. Basically, it's not. Yeah, it's just one. It's the whole of all the organs System. together. Mm-hmm. Yeah. All the organs together. Taigi mes prieiname prie mano didžiojo atradimo, kai aš dėl savęs atradau biorezonansą. Ir atradau aš jį pirmiausia kaip galimybę funkcinės diagnostikos. Man jos labai reikėjo, aš jos ieškojau. Functional diagnostic. Okay, so now we're going to talk about how I came across with bioresonance. Mostly it's a functional diagnostic. Mostly I was interested in it as a functional diagnostics. Mm-hmm. Kas tai yra funkcinė diagnostika? Savo aparatūros, biorezonansinio aparato dėka mes galim matyti, kaip funkcionuoja organai. Iš tikrųjų, kas mums yra svarbu? Laboratorinio tyrimo rodikliai, kurie dažnai neatspindi organų funkcijos. Anatominis vaizdas ten, kurį duoda koks rentgeno aparatas, kaip organas atrodo. Ne, mums svarbu, kaip organas veikia, kaip jisai atlieka savo funkciją. So what is the most important in functional diagnostics? So most important is for us to see how the organs function, because we will not be able to see the functioning of organs in the tests or in rentgens, like in X-rays. Ir funkcinė diagnostika tai yra būtent tai, ko trūksta tradiciniai medicinai. And the functional diagnostics is what is missing in traditional medicine. Tradicinė medicina nagrinėja laboratorinius rodiklius, ten kraują, šlapimą ir taip toliau. Ta prasme, cheminius rodiklius. Ir anatominė vaizda. Tai yra rentgenas, tai yra echoskopija, kaip organas atrodo. Traditional medicine is more orientated in test results, like chemical tests, blood and like other ones, and also in like X-rays, echoscopies, how organ looks like. Taip, bet tie tyrimai neatspindi, ar organas susitvarko su savo funkcija. O mums svarbu, kad širdis plaktų normaliai, pumpuotų kraują. Mums svarbu, kad plaučiai normaliai kvėpuotų, kad kojos gerai vaikščiotų. Ir laboratoriniai tyrimai ir anatominiai rodikliai to tiesiog neatspindi.
But these tests, they do not show how our organs work. They do not show how our heart is working, how our legs are working, how our lungs are breathing. They do not show organ functions. Pavyzdys iš gyvenimo. Atvažiuoja draugas pas mane ir sako, žinai, man skauda nugarą, skauda šoną. Ir sako, gydytojai negali pasakyti, ar tai inkstas, ar tai stuburas, gali būti tas, gali būti anas. Mes atliekame jam biorezonansinį testą ir aš iš karto galiu pasakyti, kad tai inkstas. Tradicinė medicina to negali. Okay, so just an example from my life. A friend came to see me. He was complaining about pain in his back or in his side, and he's saying like, doctors don't know if it could be kidney or if it could be my spine. So I did bioresonance test, and straight away I can tell that it's kidney, and traditional medicine was not able to detect it. Iš tikrųjų, Life Expert Profi tai yra stebuklinga priemonė, stebuklinga, bet labai tiksli. Ir jos tikslumą aš daug kartų esu patikrinęs ir kiekvieną dieną praktiškai patvirtinu kraujo tyrimais, anatominiais tyrimais, tokiais kaip rentgenas, kaip magnetinis rezonansas. Ir patikėkit, viskas visada sutampa. Aišku, labai svarbu teisingai interpretuoti biorezonanso rezultatus, nu čia jau, taip sakant, mūsų darbas. Ir dar vienas momentas, dar viena svarbi savybė, mes galim testuoti preparatus ir prognozuoti preparatų poveikį. Tokios galimybės tradicinė medicina net nesapnavo. So Life Expert Profi is basically a miracle device and also very, very precise. I use it every day, and I can confirm results by doing those chemical results like blood test results or magnetic resonance. Also, it is very important correctly interpret bioresonance test results. And another good thing is that we can test supplements or medications and also their effect on our organs. Taip, tradicinė medicina tokios galimybės neturi ir tradicinės medicinos daktaras, jeigu jam papasakoti, kad tai įmanoma prognozuoti vaisto poveikį, jis tiesiog nepatikės. And traditional medicine does not have this possibility. And if you tell the traditional medicine doctor that you can test the how the medicine will affect the certain organ, he would simply not believe you. Taigi, aš ieškojau tokių galimybių ir aš prieš keletą metų atradau Life Expertą ir Life Balansą. So I was looking for these kind of possibilities in life, and a few years ago I found Life Expert Profi and Life Balance. Taip, ir turiu pasakyti, kad Life Balansas yra 100% efektyviai priemonė ir nepadeda jisai vieninteliu atveju, jeigu neteisingai parinktos programos. Taip pat kaip jeigu jūs negalit atrakinti durų su raktu, tai jūs tiesiog pasiėmėt iš dėžutės ne tą raktą. And I can assure you that Life Balance works 100%. The only time when it does not work, it's when you choose wrong programs. It would be exactly the same thing if you would like to open the door with the wrong key. You would pick a key from the box and it would be a wrong key, so you would not be able to open the door. Yra dar vienas variantas. Jūs tiesiog palikote raktą namuose. Ta prasme, jūs tiesiog pamiršot, kad turit Life Balansą ir jo nesinaudojat. Or there is the other option when Life Balance doesn't work. It's like as if you left the key at home and you simply don't use it. Labai dažnai iš tikrųjų mūsų pacientai tiesiog pamiršta, kad turi stebuklingą priemonę, kad turi Life Balansą, skambina pasitarti, ką vartoti susirgus ten iš kažkokių maisto papildų
ir jiems tiesiog priminė, sakai, taigi jūs turit life balansą, jūs galite uždėti vienokią ar tokią programą. Jie sako, oi taip, mes visai pamiršom, kad jį turim. Very often it happens like when our patients call us just to kind of discuss what kind of treatment, what supplements they would take, but they forgot what miracle they have at home. They have life balance, and you just tell them that like, oh, you should use this program or this program to improve your symptoms, and they are like, oh, I just forgot that I have it. Taigi nepamirškite, jeigu turite life balansą, nepamirškite jo naudotis, nes ten yra pakankamas kiekis standartinių programų praktiškai visiems gyvenimo atvejams. Na, o jeigu kas neaišku, tai galima kreiptis į specialistus. So please don't forget, if you have life balance, use it. There are lots of standard programs you can use for any problem you have. And as well, you can always contact specialists who could help you with programs and treatments. Dabar ko negali padaryti biorezonansas? Jis negali įnešti trūkstamų medžiagų. Pavyzdžiui, jeigu jums trūksta geležies, ta geležis panaudojus life balansą neatsiras. What life balance cannot do, it cannot provide you with like a deficiency of some, let's say, iron or other ones, yeah. Minerals, vitamins. Minerals, vitamins, yeah. Nutritions. Iron, yeah. Taip. Aišku, susitvarkius virškinimą biorezonanso pagalba, jeigu jūs nesate vegetaras arba veganas, geležis pradėtų savintis ir kažkada teoriškai jinai atsistatytų nevartojant maisto papildų, bet tai užtruktų keletą metų. Life balance would help you to improve the levels of iron in your body. It would take few years. Obviously, if you're not vegan or vegetarian, the body would start to absorb iron. Lygiai taip pat life balansas, pavyzdžiui, negali sunaikinti stambių suaugusių parazitų, kirmėlių didelių. Also, life balance cannot get rid of like large worms, large parasites. Teoriškai, naudojant life balansą kaip profilaktiką, susinaikintų lervos, susinaikintų kiaušinėliai, o tie didieji parazitai kažkada numirtų nuo senatvės, bet tai vėlgi užtruktų keletą metų. Using life balance, obviously, we can get rid of like larvae or eggs of parasites, but the bigger ones, we would not get rid of the bigger ones, and they would just die because they get old, and obviously it would take many years. Žodžiu, esminis dalykas yra laikas šiuo atveju. Ir life balansas neatstato kai kurių organinių pokyčių. Pavyzdžiui, jeigu jums nupjauta koja, jinai neužaugs. Jeigu jūs turit kepenų cirozę, tai life balansas neužaugins jums naujų kepenų ir toliau, ir taip toliau. And also life balance, obviously, as an example, if you have amputated leg or arm, it would not grow back. And if you have a liver cirrhosis, it would not help with that as well. Prie ko aš vedu? Kaip mane kažkada mokė medicinos universitete, geriausias gydymas visada kompleksinis. Life ekspertas, life balansas yra labai gerai, tai yra fantastiškos priemonės, bet jeigu priedu panaudoti gydomosios mankštos, maisto papildus, vaistažolės, gydymas bus daug efektyvesnis. So I want to point out that the best treatment is a complex treatment where we join a few different treatments together, like supplements, minerals, vitamins, like exercising, exercising, and so on. So the best is the complex treatment. Taigi, tikro gydytojo užduotis tai nėra vien paskirti vaistus malšinančius simptomus. Tikras gydytojas ir tikras gydymas, jo taikomas
Tai yra kompleksas. Gydytojas turi sudaryti visą gydymo kompleksą. So the good doctor obviously should not only prescribe medicine to deal with symptoms. Doctor should prescribe the complex treatment in order to make patient better. Dar viena nuostabi, fantastiška galimybė, kurią mums suteikia Web Wellness Life Expert Profi, tai yra nuotolinė arba distancinė diagnostika. Iš esmės nėra skirtumo, kur jūs randatės, Londone ar Dubajuje, svarbu, kad veiktų internetas ir mes lygiai taip pat galim atlikti testavimą per atstumą. Another option, amazing option, which wellness provides us with, we can do distance diagnostics. It means doesn't matter where you are in the world, Dubai or London or Lithuania, as long as you have internet, we can do the tests, we can do diagnostics, and it's an amazing, amazing feature. Tiesa, aišku, nuotolinė diagnostikai reikalingas Life Expertas, prie kurio jūs prisijungsit, prie kurio jūs prijungs. Tai jūs arba turit jį turėti, arba tiesiog kažkur susirasti, pasiskolinti, nueiti į ofisą ir taip toliau. Obviously, for distance diagnostics, you would need to have a life expert. Maybe you have one, or you would have to go and just ask someone to borrow from someone from the office or your friend who has it. Ir dar vienas svarbus momentas, man tai yra dabar skaudi tema, nes labai pradėjo sirgti mano pacientai ir būna, kad tiesiog skambina iš ryto ir sako, kad neatvyks į priėmimą dėl to, kad turi temperatūros, pasigavo virusą. Now I'll talk about another important moment. Many patients are not well, and lots of them just call on the day and say that they're not well, and they have temperature, they will not come to the appointment. Taigi aš noriu jums pasakyti, taip emocingai pasakyti, mielieji, jeigu jūs namuose turite life balansą, sirgti peršalimu tiesiog nepadoru. I just want to tell you, please, if you have life balance at home, you simply cannot have a cold or viruses. Pajutus pirmus simptomus peršalimo, ta prasme, jūs grįžot namo po darbų vakare ir jums kažkaip nosiai kutena, gerkliai kutena, galbūt kažkoks šaltis krečia, iš karto naudokite standartinės programas, bendrą antiseptiką, virusinė loro infekcija, kvėpavimo takai ir nosis, aktyvi apsauga. Pirmiausia, bendras antiseptikas. Kuo greičiau paleisit tą programą, to geriau. Ir jūs nesusirgsit. If you start to feel unwell, if you start to have like cold symptoms, like shivering, ticklish throat or ticklish nose, straight away start to use standard programs such as antiseptic, then active defense, also nose and Nose and chest. Nose and chest, yeah. They're basically the standard programs, and you will feel much better. Straight away, you will feel much better. Taip, jeigu jūs laiku pasileisit šitas programas, ypač bendrą antiseptiką, jūs tiesiog ant rytojaus pabūsit sveiki, jūs nesusirgsit. If you will start to use these standard programs in time, as soon as you feel the symptoms of cold and starting using like general antiseptic, tomorrow you will feel much better. Nesusirgsit. You will not get unwell. Taip. Taigi tiesiog dabar, kai prasidėjo virusinių ligų sezonas, nepamirškit, kad turite life balansą. It's very important to remember that now the season of viruses is starting, and if you have life balance, please use it.
Ačiū už dėmesį, ačiū už puikų vertimą. Tai viskas, ką aš pradžioj norėjau pasakyti, taip trumpai, nors gavosi netrumpai. Ir dabar, jeigu bus klausimų, aš bandysiu juos atsakyti. So thanks for your attention. Yeah, I plan to talk. It was supposed to be a bit shorter, but we spoke for longer. So now if anyone has any questions, I will try to answer them. Okay, Brigitte, I'm just going to look at the chat box. Mhm. There was a question earlier on. Bear with me, people. What can a renal patient with high blood pressure use under these circumstances? Yeah, that was one that I saw. Birute, kas yra renal patient? Kidney. Kidney. Mhm. Pacientai su inkstais. Pacientai su inkstais ir aukštas kraujo spaudimas. Beryl's question. Ką galėtų naudoti? Taip, inkstų problemas tai yra viena iš tų 3 priežasčių, kuriuos aš minėjau. Viena iš 3 priežasčių aukšto kraujo spaudimo. Inkstų lygos. Mm-hmm. So basically now we're answering the question, and the problems with kidneys are the 3 reasons of we were talked about 3 reasons of blood pressure. Inkstai tai labai paprastas organas. Inkstai tai filtras, tinklelis. Jeigu tinklelis užsikiša, tam, kad prastumti, prafiltruoti skystį, reikia padidinti slėgį. Jeigu inkstai blogai veikia, organizmas tam, kad jie veiktų geriau, padidina kraujo spaudimą. Okay, so basically kidney is a very simple organ. It's basically a filter. And if a filter is not clean, it's blocked, it's clogged, body increases blood pressure in order to clear the filter. Taigi vien tik mažinti kraujo spaudimą, tai nėra problemos sprendimas. Reikia atstatyti inkstų funkciją. Okay, so in order to sort out blood pressure, it's not enough to take medicine for blood pressure. It's important to sort out kidneys. Tai praktiškai kraujo spaudimas, tai inkstų kaip ir inkstų liga, kaip čia, ne? Kraujo spaudimas dažnai atsiranda dėl to, kad blogai veikia inkstai. Okay, so high blood pressure mostly starts when you have problems with kidneys. Yeah. O dėl inkstų funkcijos atstatymo, vienas dalykas, kad ne visada tai įmanoma, jeigu inkstai jau smarkiai pažeisti, neatstatysi pilnai. Kitas dalykas, tai labai individualu, čia aišku reikia žiūrėti, diagnozuoti. Kas gali padėti biorezonansas ir kompleksiškai labai neblogai veikia ginko biloba preparatai. Ginko biloba. Okay, so obviously to improve the function of kidney, it's not that simple, especially if a problem already lasts for a long time, and it's also very individual. We need to do diagnostics and analyze the results. Obviously, bioresonance helps complexes, and ginkgo biloba is very effective. Taip, arba pavyzdžiui, jeigu yra smėlio inkstuose arba akmenukų, tas irgi sutrikdo inkstų funkciją, tai akmenukus ar smėlį galima natūraliais vaistažolių preparatais ištirpinti. Also, there could be a problem with kidney stones, or there could be like a sand in kidneys. So you could use like natural supplements to get rid of these problems, and it would be effective. Aš dabar skaitau irgi taip viena akim skaitau klausimus ir ką aš pastebiu. Ta pati problema, kuri ir egzistuoja dabartiniai medicinai. Dabartinė medicina labai dažnai tyčia ar netyčia sumaišo vietomis pasekmes ir priežastis.
Paskui priežastis. Pasakykit pavyzdį. Pavyzdį. Nu, dabar klausimą matau. Kairiojo širdies skilvelio hipertrofija ir kraujo spaudimas. Nu, atseit, nuo to, kad hipertrofuota širdis, spaudimas atsiranda. O iš tikrųjų širdis hipertrofuojasi, ta prasme išstarėja širdies sienelė, dėl to, kad didelis kraujo spaudimas turi būti palaikomas. Siurblys tiesiog aktyviau veikia. Okay, so we're talking now about another question regarding the problems with the heart, and again, heart and high blood pressure. So again, čia klausia, kaip tvarkyti. Tai čia lietuviškas klausimas, Rimai, galima ir lietuviškai atsakyti. Jo, aš lietuviškai. O aš išversiu tada, kaip tvarkyti su tuo kairė širdis. Tai, nu, čia irgi, žinokit, taip neatsakysiu. Reikia tiksliai žinoti, kas per problemą. Aš tai tik tai įtariu, kad apie hipertrofiją nekalba. Jei galiu įsiterpsiu, man nustatė labai aukštą cholesterolį, pasakė, kemša kraujotaką, kraujagyslės, prirašė statinus, kuriuo aš negeriu, ir deduosi programą Velneso kraujotaką, bet manau, kad to neužtenka, kad reikia kažko daugiau. Taip, iš tikrųjų natūralių preparatų reikėtų. Cholesterolis iš tikrųjų nėra toks baisus, kaip jį paišo. Ir jeigu jums ten jisai vos padidėjęs, ten, sakykime, nu, iki kokių ten 8, iki 10, netgi bendras. Nu, bet kurių netgi atveju tikrai nereikia gerti statinų. Jūs labai teisingai darot. Statinai tai yra nuodai kepenims ir kažkokios klinikinės naudos jie neatneša. Bent jau užfiksuoti jų klinikinės naudos nepavyksta jau 15 metų. Kad žmonės nuo statinų ilgiau gyventų, mažiau sirgtų, nėra to. Nuo statinų mes turim vienintelį dalyką, gražų cholesterolio tyrimą. Ir tai tik tai tol, kol vartojam. Nustojam vartoti, vėl tyrimas pasidaro blogas. Tai va. Taip, kad cholesterolio taip smarkiai bijoti nereikėtų. Cholesterolio pagrindinės priežastys kokios yra. Cholesterolį kelia stresas pirmiausia. O jeigu kalbant apie mitybą, tai nuo riebalų, ypač gyvulinių vartojimo, nuo lašinių, pavyzdžiui, nuo sviesto, cholesterolis mažėja. Nuo kiaušinių, kurias bando gydytojai uždrausti visiems, kam yra aukštas cholesterolis, nuo kiaušinių iš tikrųjų cholesterolis mažėja, nes ten lecitina yra, lecitinas mažina cholesterolį. O kas cholesterolį didina iš maisto produktų, tai cholesterolį didina angliavandenį, cukrai. Nes cholesterolį mes nesuvalgome, mes ne iš maisto jo gaunam. Cholesterolį mūsų organizmas sintezuoja pats. Ir dažniausiai jis jį sintezuoja iš cukraus. Cukrų reikia kažkur padėti, cukrus aukštas. Jis labai kenkia. Aukštas cukrus tai yra baisus nuodas, organizmai. Nu tai ką, tada organizmas pamasto ir sako, o pagaminsiu aš iš to cukraus cholesterolį. Jis kenksmingas, bet ne ant tiek. Ir pagamina. So just to explain what are we talking about at the moment, it's a question about heart problems and high blood pressure. Rima explained to us that also she had a cholesterol test, which doctor said it's high cholesterol and statins were prescribed. Rima is not taking statins, and the doctor says very well that you're not taking because it wouldn't do any good. And also we should not be scared of high test results of cholesterol. He's saying even if it shows like 8 to 10, we should not be that worried. And also what are the reasons, what are basically the main problems of high cholesterol? Main one is stress. And again, talking about food, like animal fat is lašiniai, tai būtų, kaip pasakydavo, ar lašiniai? Kas nežino, kas yra lašiniai, nepasakysim. Nu tai animal fat nepasakysim. Animal fat, yeah. And well, like animal fat reduces high cholesterol. Also eggs,
they reduce high cholesterol, even though there is a myth again saying that you should not eat eggs if you have high cholesterol, but there is a lecithin in eggs, and lecithin reduces high cholesterol. Also, it's what increases cholesterol in basically carbohydrates, sugar. Yeah, so so these are the reasons when we have problems with cholesterol. Paaiškinau, ne? Tai fantastiškas vertimas, ačiū labai. Okay. Kokį dabar, Birute, klausimą darom? Va dabar aš matau apie cukraligę. Man nustatytas prediabetas, ta prasme metabolinis sindromas, bet dar ne diabetas. Kaip sumažinti arba panaikinti? Pirmiausia, ir tai yra vienintelė priemonė, numesti svorį, kuo greičiau. Pertvarkyti mitybą visiškai, ne dietą, ne kankinti savęs dietomis, o tiesiog taip pakeisti mitybą, kad tai nekeltų diskomforto ir kad jūs galėtumėte taip maitintis visą likusį gyvenimą. Atsisakyti tam tikrų produktų, įvesti tam tikrus produktus, čia aš nesiplėsiu, ten daržovės, taip toliau. Žodžiu, numetat svorio, cukraligė traukiasi. Jeigu tai pavyksta padaryti, tai valio. Bet reikia skubėti, nes praradus laiko kažkiek, gali tą cukraligį ir nepasitraukti jau. Žodžiu, jeigu tai yra tik tai prediabetas, reikia skubiai mesti svorį. So now we're talking about a question where the question is diagnostics is pre-diabetes. So the answer and what to do, how to reduce it, how to get rid of it. The most important thing is to lose weight. It's not to go on a diet. It's basically to sort out your diet in a way, like to add some foods, to get rid of some foods, so you can stick to this diet for the rest of your life. And actually, it's time sensitive. It's very important that you do it soon, because if you not do it soon, there is a possibility that you will not be able to get rid of diabetes. It will develop, yeah? Va, matau gerą klausimą. Vakare ramiai būsenai pradeda trūkčioti koja, sunku užmigti. Kokias dėti programas? Čia ne programas pirmiausia reikėtų dėti, o reikėtų prasitestuoti su life ekspertu ir pažiūrėti, ar rodo jisai mineralų trūkumą. Ko gero rodys. Pirmiausia, reikia žiūrėti, ar netrūksta magnio, ar netrūksta kalcio, ar netrūksta natrio ir taip toliau. Dažniausiai tai reikėtų nusipirkti kažkokią preparatą elektrolitų iš vaistinės, basiką, pavyzdžiui, ir pavartoti, ir viskas susitvarko. Now the question is about like trūkčioja koja, tai kas čia yra kaip cramp? Jo? Kažkokie traukuliai, spazmai. Kaip cramp, tai sutraukia koją, sutraukia žmogų raumenį. Okay, the question is like the person is asking, before going to sleep, laying in bed already, starting to get cramps, what programs should I use? The answer is, first of all, you need to do the test, bioresonance test, and to check mineral deficiency, to check like calcium, magnesium. So most probably you will be deficient in these minerals, and also it's good to get electrolytes supplements. And yeah, once you're not deficient in these minerals and electrolytes, the problem should go away. Ar galima dėti autokompleksą ir psichosomatikos programas tą pačią dieną? Aišku, galima. Now the question, can you put the auto complex and psychosomatic programs the same day? The answer is yes. Ar gali padėti biorezonansas Laimo lygai? Iš tikrųjų taip gavosi, kad mes praktiškai specializuojamės dabar ant tos lėtinės Laimo lygos gydymo ir turbūt esame vieninteliai Baltijos šalyse, o gal ir ne tik.
kas išgydo tą ligą be antibiotikų, nors antibiotikai ir nepadeda nuo jos. Nu, čia iš tikrųjų daug galima šnekėti. Taip, biorezonansas padeda ir kaip profilaktika įkandus erkei, ir kaip gydymas lėtinės formos. Bet jeigu kalba eina apie ūminę formą Laimo ligos, aš visgi patarčiau išgerti antibiotikus. Tokiu atveju, jeigu tai yra ūminė forma, įkando erkė, atsirado simptomatika, dėmė, tyrimai teigiami, aš patarčiau antibiotikus visgi išgerti. Nors šalia biorezonansas irgi labai gerai, kompleksiškai. Now the question was about Lyme disease. Would bioresonance help with Lyme disease? The answer is yes. But also if it's lėtinė chroniška, ne, tada yra chronic Lyme disease, then you should take also antibiotics. And also doctor was just... Jurgita, biški neteisingai išvertė. Ne, chroniška. Jo, ūminiai reikia. Ūminė. Jo. Ūminė, kaip ūminė? Acute. Acute, yeah, sorry. So if it's acute, a suggestion is to take antibiotics as well. And also doctor was mentioning that they are specializing now in Lyme disease, in probably just the only ones in Baltic countries. Ir yet to treat it without antibiotics. Taip? Taip. Okay. Čia vienas klausimas yra angliškai, jeigu yra skydliaukė išoperuota ir naudojami vaistai, kurie pakelia aukštą spaudimą, ar įmanoma tokiam žmogui pagelbėti su biorezonansu? Jeigu nėra skydliaukės, jeigu skydliaukė pašalinta, mes naujos skydliaukės užauginti negalim. Skydliaukės nėra, reiškia, jinai negamina skydliaukės hormonų. Be skydliaukės hormonų gyventi sudėtinga. Reiškia, reikalinga pakaitinė terapija, tiroksinas. Jeigu tiroksinas kelia aukštą kraujo spaudimą, reikėtų tiesiog pažiūrėti, ar nėra per didelė dozė. O šiaip be jo gyventi jau neišeis. Biorezonansas nepadės. Now there was a question about thyroid, operated thyroid and high blood pressure. Now doctor is saying that if there is no thyroid, it means we're not gonna grow it back. It means that hormones are not produced, and you will need to take thyroxine. And also you need to check if the dose is not too big in order to sort out blood pressure. Iki kokio aukščio temperatūra yra saugi, nemušti. Iki 38,5 drąsiai, net nelieskit jos, tegul jinai būna. Nebent jūs labai sunkiai tą temperatūrą toleruojate, tai tada ją galima sumažinti, bet sumažinti ne vaistais, o natūraliom priemonėm. Ten, pavyzdžiui, apsitrinti praskiestą degtinę arba praskiesto actu, apsipilti drungnų dušų, užsidėti šaltą kompresą ant galvos. Nes pirmiausia, visa simptomatika atsiranda dėl to, kad smegenys perkaista. O vaikai toleruoja dar aukštesnį temperatūrą. Vaikams iki 3,9 galima nemušti. Okay. Now there was a question, what temperature is safe, so we don't need to get it down. And doctor is saying 58, up to 58, you shouldn't be worried about getting temperature down. Unless you do not... 58 and half. 58 and half. Unless you absolutely cannot tolerate high temperature, then you can lower it with natural methods, something like to put a wet cloth on the head, or to rub yourself with diluted vinegar or vodka, or also because the reason of high temperature is the brain is on fire. And also doctor mentioned that kids can tolerate even higher temperature, which is up to 39. Mergaitė 15 metų turi nevalingos tykos. Lietuvoje diagnozuotas turėtų sindromas. Vartoja tiepridalį. Ką patartumėte? Čia, žinokit, sudėtingas variantas.
ką patarčiau, taip iš karto, tai pažiūrėti mitybą ir pažiūrėti kasos funkciją ir kraujo cukrų būtent. Okay, now we Nežinau, were... ar čia būtina versti, čia labai Nebūtina, aš toks manau, nes... siauras, sakykime, atvejis toks retas. Taip. Ar gali migrenos išprovokuoti širdies smūgį ar stroke, kaip buvo vėl? Insultas. Insultą ar infarktą, jo, migrenos, ar gali iššaukti? Smegenų kraujotakos sutrikimai gali iššaukti migreną. O čia priežastis ir pasekmė sukeisti vietomis. Smegenų kraujotakos sutrikimai, tame tarpe ir priešinsultinė būklė, gali sukelti migreną. Bet migrena pati iš savęs negali iššaukti insulto. Nes tai yra tik simptomatika. Migrena tai yra tik tai simptomatika. Skausmas, ten tas pykinimas ir taip toliau, kuris atsiranda dėl tam tikrų priežasčių ir dažna priežastis tai būna smegenų kraujotakos sutrikimas. Priežastis, ne pasekmė. Okay, so talking about the questions, your question, can migraines trigger stroke or heart attack? So basically, migraine is a symptom, it's a symptom of brain blood circulation, problems with brain blood circulation, and basically migraine, like headaches and feeling like sick or nauseous, it's symptoms of these problems. And migraine as of itself cannot trigger it. Taip, nes tai yra simptomas ir negali iššaukti. Teisingai? Taip, tai yra simptomas. Yeah, it's a symptom, so it cannot trigger stroke or heart attack. Moteriai buvo rotaviruso simptomai, uždėjau jai rotaviruso programą, o jai nebuvo jai rota. Ar aš nepakenkiau? Ačiū. Nepakenksit, nes jūs galit uždėti kažkokią, ten, sakykime, mikrobo naikinimo programą, viruso naikinimo programą. Jeigu to mikrobo nėra, ta programa tiesiog nepadarys jokio poveikio, nes dažniai, kurie gali paveikti žmogaus organizmą, nieko bendro neturi su dažniais, kurie gali paveikti virusą. Mūsų organizmui jokios įtakos ta programa nedarys. Okay, now there was a question about rotavirus, that people used the Life Balance rotavirus program, but there was no rotavirus at the end. So the question is, could it affect the organs, basically? And the answer is no. If there is no such a problem, Life Balance would not make it any worse. Ir viskas, ne, daugiau tokių kaip ir nebėra klausimų. Okay, I'm going to step in. Thanks. Thank you so much for the translation, Ligita. Brilliant as ever in very difficult circumstances, and also very difficult for our doctor guest because his flow gets interrupted. And so I do know how difficult it is. If you just convey that little message to the doctor for me, please. Tiesiog Jana sako labai ačiū ir už vertimą, ir už jūsų paskaitą. Aišku, kadangi verčiam šitą paskaitą, jūs kaip ir negalit labai laisvai, ta prasme, savo tempų skaityti, turim sustoti, turim išversti, tai dėkojam jums labai. Ir jums ačiū už organizavimą, už puikų vertimą. Labai gerai iš tikrųjų verčiant. Also, thank you so much, Ian, for organizing this Zoom tonight, and thank you for interpreting as well. Thank you, labai ačiū. Ačiū uz skirta lēka, which I hope means thank you very much, and thank you very much for your time. If it doesn't, I'm sure Dr. Vitalis understood that. We will look forward to doing a further session, I'm sure. And we will try and get questions submitted in advance, which we failed a little bit to do this time.
you convey that? Jo, Inas tiesiog sako vėlgi labai ačiū už laiką, labai ačiū už dalyvavimą ir taip pat tikimės, kad suorganizuosim ir kitas sesijas, paskaitas tokias ir mes pasistengsim iš anksto surašyti klausimus, ką šį kartą kaip ir nepadarėm iš anksto, tai vat kitam kartui pasiruošim padaryti klausimus iš anksto. And on a personal level, I have a consultation on Thursday morning with the doctor, which I'm very much looking forward to. I've been fascinated by this evening's talk, and the big takeaway for me is that if I get a rising temperature, I can rub vodka all over my body, which I think is amazing. Janas sako, kad jisai turi konsultaciją su jumis ketvirtadienį ryte ir labai jos laukia. Ir jį labai sužavėjo šiandieną pokalbis, ypač momentas, kai kalbėjome apie aukštą temperatūrą, kad praktiškai, jeigu tu turi temperatūros, tu tiesiog tu degtinę išsitrini ir labai viskas būna gerai. Okay, so He always with sense of humor. It's the English sense of humor again. Yeah, I'm sorry. I'm not sorry. I make no apologies for my robust humor. So I think that's a wrap for tonight. We will see a printout of all the comments. So if anything's been missed, we can pick up on that. The recording of tonight will be available through the platforms that you've arrived tonight. So wherever you've seen the notification of this evening's Zoom call, there will be a link provided possibly this evening, if not this evening, tomorrow, where you can go and collect it and review it if you so wish. Yes, translator? Jo, taip pat sako, kad bus įdėtas linkas, nuoroda platformose, kurias mes naudojamės, WhatsAppas, Facebookas, bus linkas ir taip pat, jeigu mes kažko neatsakėm, mes būtinai atsakysim. Jo, that's it. That's it. Okay, brilliant. Did you want to say anything, Dolly? No, Wait. Here's the boss. I can see. Yes. Yeah. Aš irgi tik tais norėjau dar kartelį pasakyti labai didelis ačiū ir ačiū visiems, kurie dalyvavo ir ačiū Jurgitai, ačiū gydytojai Kuznecovui. Tikrai labai laukiam susitikimo ketvirtadienį. Ir kas norėsit konsultacijos su gydytoju Kuznecovu, jis kaip tik davė savo kontaktus, o jeigu reikės vertimų, kreipkitės į mus arba jau paprašysim Jurgitos, ar turim daugiau žmonių, kurie galės išversti. You need to say that in English now, you don't need to translate it. Yeah. Yeah, aš pasakiau dabar, kad gydytojas ir yra daug lietuvių. Yeah, I wanted to say for people, thank you very much for participation. Thank you, like Doctor and Jurgita. And if somebody will want doctor's consultation and doctor's programs, we happy to translate, and we have we have more people who will able to help with translations. And thank you very much, and good night. That's it. Thank you very much. I'll just go in and take control.